Hits FM. Kur tu bebūtum, ką bedarytum, viską mes! Didysis O! 9:42, mes su Akvile jau turim pasirinkę, ką sveikinsim šį rytą. Registravotės čia SMS'ais, rašėte daug visko ir ką išrinkau. Išrinkau aš pats, Akvile, tik pasakiau jau post factum, kad čia rytą gražiausias, nuoširdžiausias sveikinimas yra Eglės, jos vaikinui Dominykui. Sveikinimas yra toks. Noriu pasakyti, kad mano Dominykas yra didžiausias stebuklas, kokį tik sutvėrė pasaulis. Visada stengės dėl manęs, dovanėlės dovanoja. Dabar noriu ir aš jam padovanoti dainą. Akvile. Taip. Ar pavyks kažką su meilė susieti? Dominykai, tavo yra be galo sudėtingas vardas. Pinti dainą, keturių skiemenų vardą. Gal tu pravardę turi kokią? Domas. Domas, gerai. Domas, jeigu reikia trumpinio, tai Domas vadin. Aš tikiuosi, nes kai kurie Dominykai... Nes taip sudėtinga. Dominykai. Tai prisitik dabar, ką tu čia dainuosi, aš užleis galiu netgi tikrą versiją. Pasakyk, kada užleis, galvą linktel. Tai užleis dabar. Gerai. Ir paskui papasakosiu, ką iš to padariau. Palauk, jau užleidau. Čia yra tikroji dainos versija, kurią taip pat gros Akvilė, tai yra grupė Kings. Grosiu ne taip gerai, tikrai. Ne taip gerai, be būgnų. Tikrai be. Kings of Leon, Sex on Fire daina, ne? Taip. Ir tu galvoji, kad čia tinka labai Dominykui. Tai, kad Dominykui tinka, tai Eglė tikrai tai žino. Mhm. Bet kodėl aš būtent šitą dainą sugalvau daryti ir jums dovanoti šiandien? Todėl, kad ar jūs kada nors gyvenime klausėte šitos dainos tekstą? Tekstą. Esi klausėmi teksto žodžius, ne? Taip. O jie kokie? Tai va, išgirsiu taip pat. Bus įpintas ir Dominykas šiek tiek. Ir tu juos išverti į lietuvių kalbą. Taip, išverčiau visiškai pažodžiui, be jokių literatūrinių priemonių, metaforų, metonimijų ir be jokių dalykų. Uh-huh. Ir tiesiog išėjo, kad tai dabar... yra kažkoks tai truputėlė. Nesamonėlė? Kažkokia nesamonėlė. Gerai, tai paklausysim dabar gabalo, kurį klauso tikri rokeriai visam pasaulyje. Ir aš klausiau keliaudamas per visą Ameriką, ir tai išilgai keliavau, klausėm Kings of Leon albumo. Ir šitą dieną grodavo kas nuo karto, tai kokios mes nesąmonės klausėm, pasiruošėm. Ne, beje, pala. Na. Daina yra labai gražiai, nei nuostabi daina. Graži. Bet tokio teksto niekas nesitikė, iš tikrųjų. Na. Dėl to, kad lietuviai nesupranta, žinai, kaip iš tos reklamos, kur taksiai mašinai visi linguoja. Lietuviai to niekada nesupras. Va. Gerai, tai dėmesio. Plak, fanfaros dar turi sigurot. Eglė sveikina savo mylimąjį Dominyką ir skiria jam šią Akvilės atliekamą dainą. Startas. Dominykai, tegul tavo aistra Eglei neblėsta niekada. Tegul tavo lūpos dainuoja, kai ji bučiuoja tave. Dominykai, tavo gyvenimas be Eglės būtų kaip tik tai ašara. O dabar tau ši lietuviška melodija. Gulėk ten, kur guli, neskleiski garsų, nes jie visi žiūri, jie žiūri, koks subrustimas, o vaikui patink, ar žmonės kalba, jie kalba. Dominykai, tavo lytis liepsnoja. Atsiprašau. Lytis? Taip, toks toks. Stipru. Taip. Dominykai, tavo lytis liepsnoja. Lytis liepsnoja. Alėjoj tamsa. Ir brėkšta diena. Dabar klausykit labai protinga. Galva, kai vairuoju. Vairuoju. Čia nežinau, ką reiškia. Minkštos lūpos pravertos. Oho. Blyškūs krumpliai. Čia jau kažkas... Atrodo, kad tu miršti. Taip, Dominykai. Dominykai. Tu miršti.
Dabar klausyk, kas skaidru. Tu viską vartoji. Marškantys kalai, galėčiau ragautai. Oho. Taip, ragautai. Tik duok, Dominikai. Nežinai, tai, Dominikai, nežinai. Tai tik šiandien, bet vis tiek tai geriausia. Geriausia, Dominikai. Tavo lytis liepsnoja. Skaidrus iš Dominiko kažkas? Tu viską vartoji. Čia apie alkoholiką jau kažkaip nusidainavom. Eglės dedikuota daina Dominikui skambėjo ką tik. Dominikui. Radio Zip, Zip, Zip FM. Tai va, kalbėkite, kalbėkite. Tai, ką tokia keikės ten? Oriu, prašau, aš tiesiog kankinausi, kodėl tu man taip garsiai padarėjusi, nes aš reikėjau savo jausti, aš negalėjau dainuoti. Tai ten pasitildytgi gali. Tu man niekada nerodi, kad gali pasitildyti, aš tiesiog pati savo jausti reikėjau pasitildyti. Bet labai gražiai padainavai, dar kartą tavo kiniečiai ploja. Dabar jau tau, nebe Dominikui. Čia man kaip tam Korejos vadui. Tai verkia visi. Taip, aš tikiu, kad visi... Eglė, tai buvo daina, kurios prašėjai. Dominikas, tikiuosi, patenkintas. Dėkojame, Akviliai. Ačiū tau. Taip, ačiū tau už labai garsias ausines. Prašau, bet labai gražiai padainavai. Dominikai, vartoji, kas skaidrų, viskas vartoji. Tai ir tavo lytis liepsnoja. Ir tavo lytis liepsnoja, svarbiausia, Dominikai. Tai po savaitės, Akvilė, vėl čia grįšiu studiją. Čia Vilas Jengas. Come on, sako tavo Akvilė. Pritildyk man ausinės, prašau, aš negaliu kalbėti. Come on. Come on. Ačiū, Akvilė, iki.